Labadiena, brangus mano kanalo žiūrovai. Ir vėl aš, Kristina, šiandien esu su jumis kartu savo virtuvėlį. Šiandieną noriu pasidalinti dar vieną labai seną receptą, kuris man primena vaikystę. Tiesiog tai spurgytės iš vaikystės skonio. Labai skanios varškės spurgos, kurias mes galime pasidaryti tikrai labai lengvai ir nesudėtingai. Tai reikia tik keletos ingredientų. Ir man patinka šios spurgytės dar vien todėl, kad gaunasi labai skanios ir net tuščia viduriais. Pasižiūrėkite, koks yra spurgyčių vidus. Tai be galo skanus receptas, kurį, jeigu liksite kartu su manimi, mes greitai ir pasidarysime. Kad pasidaryti labai skanias spurgas, kaip aš jau man sakau, tai yra vaikystės skonis, mums reikės štai tokių ingredientų. Reikės 2 vidutinio dydžio kiaušinių, 220 gramų varškės, 40 gramų cukraus, 8 gramų vanilinio cukraus, 9 gramų kepimo miltelių, žipsnelis druskos ir miltų reikės lygiai tiek pat, kiek varškės, 220 gramų. Aš žinokit, visuomet kepu 2 normą, kadangi iš vienos normos išeina panašiai 25 spurgytės. Aš nedarau didelių, kad man jos gerai apkeptų. Tiesiog iškart, žinokit, jūs gal pradžioje jums pasirodė, kodėl čia tik visko daug. Tiek daug, todėl, kad aš imu visada 2 normą. Be abejo, visi tikslus aprašymai, gramai bus palikti po video aprašyme. Taip pat reikės aliejaus virimui. Virimui visuomet naudoju augalinį aliejų, kad būtų be skonio ir be kvapo. Pirmiausia, mums reikia pasidaryti tešlą. Miltus taip pat turiu iš karto persijoti, kai sveriate, kad po to nereikėtų mums papildomai dirbti. Į varškę iš karto pilu cukrų, druską ir vanilinį cukrų. Ir dabar neskubėdama po vieną įmušiu kiaušinius. Visus 4. Ne iš karto, bet po vieną. Nieko blenderiuoti mums nereikia, nes tai yra varškės spurgytės. Varškė turi jaustis. Labai skaniai kvepia. Vanilinis cukras duoda tokį skirtinį kvapą. Ir be abejo skonis būna kažkiek geresnis. Jeigu nemėgstate vanilinio cukraus, tuomet jo galite nedėti. Nebūtinai, o tą skirtumą tiesiog dadėkite cukraus. Jeigu mėgstate labai saldžias spurgas, žinoma, mums reikės dar cukraus pudros išbarstyti, pabarstyti ant viršaus, galite dadėti truputėlį cukraus. Vienoje normo cukraus yra 40 gramų, galite dėti 50. Tokias spurgytės aš jau kepiau TikTok platformoje tiesiogiai. Tai tikrai žinokit, užkariavo ne viena širdis, būtent šis receptas. Tad brangus mano žiūrovai, tikiuosi ir jums šį video pamokėlę patiks. Ir jūs nuo šiol kepsite būtent tokias spurgytės. Su šakutės pagalba viską išmaišau. Nereikia jokių specialių čia įrankių. Ir dabar kepimo miltelius subersiu į miltus ir kažkiek pramaišysiu. Taip pat patarimas, nesupilkite visų miltų iš karto, kadangi brangus mano žiūrovai, miltai skiriasi, kokybė skiriasi ir gali būti, kad jums normai 220 gramų miltų neužteks arba bus per daug. Tad geriau po truputėlį dėti ir įmaišyti. Tešla turi gautis tokia elastinga, nelabai lempanti prie rankų. Ačiū mano brangų žiūrovai, kad visuomet esate kartu, kad prenumeruojate mano kanalą, kad statote laikus. O jeigu dar iki šiol neužsiprenumeravote kanalą, tai labai rekomenduoju tai padaryti. Be to, jūs padėsite mano kanalui tokiu būdu nepaskęsti YouTube'ės platybėse. Ir realiai aš galiu jau maišyti rankom. Labai greitai viskas pasidaro. Kokią varškę turbūt norėtumėt manęs paklausti, geriausiai naudoti. Ogi tokia, kokią mėgstate. Žinoma, jeigu tai yra desertinė varškė, jinai būna saldi. Tuomet gal reikėtų dėti mažiau cukraus. Aš subersiu visus miltus ir žiūrėsiu.
Labai paprastai įsiminti. 220 varškės, 220 miltų, 2 kiaušiniai, 40 gramų. Cukraus 9 gramai kepimo miltelių ir 8 gramai vanilinio cukraus. Vos vos pasibarstysiu stalą miltais ir dar vos vos reikia mums paminkyti pakočioti tešlą. Ir viskas. Man, žinokit, 220 gramų miltų buvo kaip tik, na, truputėlį pasibaršiu darbinį paviršių jau papildomais miltais. Bet svarbiausia, kad būtent tešlai man reikėjo tiek, kiek nurodyta recepte. Spurgytės be abejo mes virsime aliejuje, kaip ir minėjau pradžioje. Aliejus yra augalinis, be kvapo ir be skonio, nes jeigu imtumėm saulėgrąžų aliejų, tai jisai ir kvepia saulėgrąžom ir truputėlį duoda prieskonių mūsų kepiniams. Išpilsiu pas mane, čia buvo 700 ml aliejaus. Man užteks, aš kol formuosiu spurgytes, dėsiu kaisti aliejų. Taip pat žinokit, vienas labai geras patarimas. Kaitinam ir verdam spurgytės, na, kaitinam tai ant vidutinės ugnies tebūnie, bet spurgytės verdam ant nedidelės ugnies. Kadangi mums tikrai nereikia, kad spurgytės greitai iškeptų, tai yra būtų labai apkepusios iš išorėje, o viduje jos būna žalios. Tad, kad to nenutiktų, brangų žiūrovai, mums reikia virti spurgytės ant nedidelės ugnies. Na, mes visą tai kartu padarysim. Bet tiesiog aš visuomet noriu jums prisakyti, išsakyti kuo daugiau patarimų. Pasidarau tokį volelį ir po to smulkiai susipjaustysiu. Mėgstu spurgytės nedidelės. Jeigu biškį limpa, galima sau padėti miltų pagalbą, kad neliptų. Dydį irgi, žinokit, reguliuokit, mano brangų žiūrovai, patys. Kaip jūs mėgstate? Gal mėgstat visai mažylytis vieno kasnio tokios spurgytės? Gal mėgstat didesnės? Nuo dydžio ir priklausys kiekis. Labai lengvai ir paprastai. Arba geriau aš miltais peilį, va taip pasibarstysiu. Bet vieną tokį volelį dalinsiu į 3-4 dalis. Galime sverti, be abejo, jeigu darom užsakymams ar kad būtų jos gražesnės, lygesnės, tuomet taip, galima jas pasverti. Bet kadangi aš spurgytės darau sau, tai tiesiog tikrai nesversiu ir formuojam apskritimus. Tikrai nesudėtinga. Jeigu dar nesate kepę, tikrai pabandykite, žinokit, na, nerealiai skanios spurgytės. Kandi ir mėgaujasi kiekvienu kasniu. Ir štai tokiu būdu pasiruošim visas spurgytės, kad jos neapdžiūtų. Tai yra, neapdžiūtų jų paviršius, pakol aš dirbsiu su kita tešla. Biškį didesnė, viena mažesnė, galima iš vienos nugnypti, prie kitos pridėti. Kad spurgytės mano neapdžiūtų, aš pasinaudosiu maistinę plėvelę ir apdengsiu. Tiesiog. Ir būtent štai tokiu būdu visas spurgytės aš dabar paversiu į apvalius, būsimas spurgytės paversiu į apvalius rutuliukus. Jeigu matome, kad kur nors formytė negraži, tikrai nieko tokio, prieš imant ir dedant į verdantį aliejų, mes galim tą formytę negražę pataisyti. Tikrai nesudėtinga. Pritarėt man? Labai lauksiu jūsų komentarų, ar kepėte, kaip pavyko. Ir svarbiausia, ar patiko skonis šių labai skanių varškės spurgyčių. Gal kažkas pagalvos, kad ai, čia su tokio mažom kažkoks nesamoningas žaidimas. Geriau žinokit, aš pažaisiu štai su tokiom mažytėm spurgytėm, bet jos išeina žymiai skanesnės ir be abejo greičiau iškepa nei didelės spurgos. Taip pat dar nepasakiau vieno, na, tokio dalyko, kad į tešlą reikia įdėti vieną šaukštą degtinės.
labai padeda būtent vienas šaukštas degtinės tešloje tiems kepiniams, kurie yra verdami aliejui. Tuomet, žinokit, spurgytės ar kiti gaminiai, kad ir jie gali būti čiburėtai, gali būti skrūstai, žagarėliai tai yra, jie netaip, žinokit, prisigeria aliejus. Nežinau kodėl, bet vat, būtent degtinė, tai yra šaukštas alkoholio, vat, padaro taip, kad mūsų kepiniai, kurie verda aliejų, neprisigertų to bereikalingo aliejus, nes labai man nepatinka, kai prisigeria aliejus. Taip pat aliejus gali prisigerti tada, kai ugnis būna per maža. Jeigu sudėjote spurgytės ir matote, jos labai lietai kepa, vos vos svyla, rausta, na, kaip sakyt, svyla, raudonuoja tie žandukai, ruduoja, tuomet žinokit, biški padidinti. Aš žinau, kad jūs esate susidraugavę su savo dujiniam ar elektriniam virikliam, tiesiog žiūrėkite, vidutinis, toksai vidutinė temperatūra turi būti. Jos kepdamos truputėlį išsipūs, bus didesnės, spurgytės yra suformuotos ir dabar aš tiesiog norėsiu pasiskaičiuoti, kiek man išėjo šių skanių, bet nedidelių spurgyčių. 67. Atminkite, kad tai yra tikrai nedidelės spurgytės. Net 67. Darysim didesnės, jų bus be abejo mažiau. Mums reikia išsimėginti, ar aliejus yra karštas. Kažkas deda šaukštą medinį, ten burbuliukus tikrina, o aš tiesiog gabalėlį tešlos įdėsiu ir matysiu, kaip jinai kepa. Jeigu kepa, skrunda, kyla viršun, reiškia viskas gerai. Bet matot, iškilo, aš skaitau, aliejus mūsų yra karštas. Įdėsiu kelias spurgytės, daug nedėsiu ir mes dabar patikrinsim. Šiaip jos turės skilti viršun. Kyla, atšoko ir matot, po truputėlį čia jos man pradeda kepti. Svarbiausia, kad aliejus nebūtų per karštas. Jeigu bus per karštas, iškart mūsų spurgytės jos pradės ruduoti. Greit apskrus, o vidus liks žalias. Nedarykit tokios klaidos. Taip pat įsiklojau lėkštę. Popierinių rankšluosčių, kadangi, kad spurgytės nuvarvėtų, kad nuo jų nuvarvėtų nereikalingas aliejus, aš čia dėsiu spurgytės, o jau po to dėsiu į indą vazelę, kurioje jos bus. Imu, visada štai taip dar paformuoju. Arba, kad prie dugno iškart nepriliptų galima štai taip daryti. Visokių būdų yra. O jau kvėtų, žinote. Matot, jos tikrai padidėja, plus aliejus nekarštas, nes kai bus jisai per karštas, per didelį aliejus temperatūrą, jos neišdidėja ir lieka tokios pat mažos. Kiek užtrunka minučių kepimas, taip pat aš jums negaliu pasakyti, priklauso nuo temperatūros, nuo elektrinės, nuo dujinės viryklės, tiesiog kepkite, kol jos gražiai apskrus. Labai sudeginti nereikia, bet čia dar, žinokit, jos mažai iškepia. Dar reikia pakepti. Dar vos vos ir spurgytės bus iškepia. Pirmas spurgytės visuomet kepa ilgiau. Po to, žinokit, darbas eina žymiai greičiau. Mes galim išimti. Pažiūrėkit, kokius jos grožios. Ir po to, kai vos vos pravės, mes kartu perpjausim ir paragausim. Aliejus jau pakankamai. Įkaito greitai ir dabar žinokit, darbas eisis žymiai greičiau. Spurgytės pučiasi, reiškia viskas gerai. Pasižiūrėkit, koks gaunasi vidus. Čia karštas, kai pastovės, jisai bus visai jausis labai lygiai ir bus labai skanus. Ir dabar skanus. Pačiausios spurgytės. Į indą ir iškart, žinokit, pabarstau cukraus pudrą. Cukraus pudrą aš negailiu. Taip pat, kada mes galim atskirti, ar labai prisigėrė spurgytės aliejus. Jeigu vat, štai taip užbarstėm cukraus pudrą ir jinai iškart, žinokit, tirpsta, žinokit, kad mūsų spurgytės
pilnos to nereikalingo aliejaus, to nereikalingo riebalo. Tad matote, čia pas mes viskas gerai. Maža paslaptis, į tešlą įdėti vieną šaukštą degtinės. Ir viskas. Paskutinės spurgytės jau iškepę. Brangus mano žiūrovai, aš tikiuosi, kad ir šis video receptas jums bus naudingas ir vertingas. Taip pat, kaip visuomet, noriu padėkoti, kad buvote kartu su manimi. Kiekvienam ir atskirai noriu padėkoti už jūsų prenumeratas. Tai man tikrai yra labai svarbu. Taip pat už jūsų pastatytą laiką, už jūsų parašytą komentarą, už jūsų man skirtus gražius žodžius. Ačiū mano brangus žiūrovai, kad visuomet esate kartu su manimi. Ir kaip visuomet sakau, iki susitikimo kitose video pamokėlėse. Ate.